Sveiki, aš esu Albertas Vaskunovičius, čia mano kolega Lukas Sendžikas. Ir žaisim šiandien tiesą drąsą. Pradėjom, visi vaskinam turbūt, ne? Ai, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Opa. Tiesa. Na kągi. Kokį pasiteisinimą naudoji, kai nenori kažkur eiti? Pats geriausias, tingiu. Ir viskas? Tai tavo gėlė, dabar? Yes. Papasakok apie savo pirmąjį bučinį. Turbūt tai įvyko mokykloje, kai susipažinau su savo drauge. Kažkaip pradėjom susirašinėti, visą kitą buvo pamoka. Ir kažkaip aš jį parašiau. Pamokos metu varom, išeisim pakalbėti. Išėjom pasikalbėti ir kažkaip įvyko tas pirmas bučinys. Drąsa. Įsiūlyk arba parduok tušinuką savo oponentui. Žiūrėjai tą filmą? Ir dramblį? Žiūrėk, iš tikrųjų rimtai, aš tokį nu, turiu... Nu, jau pradėjo. Aš tokį turiu tušinuką, rimtai, va, daisime kambarį, aš to parodysiu, toks, žinai, mėlyna. Tušinukas kaip tušinukas, tai aš žinau. Ne, sen, tu nežinai kokia neatsuva. Ne, šitas blogas tušinukas, turiu mėlyną tušinuką. Kodėl, man tai atviršiai šitas geras. O, taip, pirk, viskas, nupirkai, ačiū tau. Gerai, prigavai, bišiai. Rasa. Daryk vieną iš futzau žaidėjų parodijo tol, kol oponentas neatspės, kas jis. Atspėsi čia. Turbūt žinojasi, kaip buvo. Davai! Davai! Genar Samsonik. Ja. Paprasta. Tiesa? Įskaityk. Paslaptis, kurią iki šiol slepi nuo tėvų. Paslaptis ir lieka paslaptim. Paslaptis. Tai čia neatsakymas. Paslaptis? Tavo eilė. Drąsa. Rankytis drebėt pradėjo, ką? Sušok pilvo šokį arba freestyle. Ką dabar? Ne, nu tai arba freestyle, tai freestyle čia kaip. Kamu. Tai aš galiu ir su kamuliu tą freestyle padaryt, ką žinau. Davai, davai. Arba pilvo šokį. Na, tai kurį rinktis? Tavo pasirinkimas. Ačiū Dievui, ne man tokia nesąmonė. Tai aš nežinau, ką čia man dabar daryt. Kaip ten reikia? Aš nežinau, ką čia man dabar daryt. Kaip pašok. Gerai, freestyle'as. Ok, laisvės. Wow, wow, čia buvo. Drąsa. Duok savo telefoną oponentui ir jis galės naršyti jame visą minutę. Davai. Jau telefono nėra. Nu tai nueisim, čia tik iš šalia, prie pat. Gerai, neįskleis, ko nereikia. 5 minutes later. Bandyk laimę. O tai ką skambinam? O kur tavo tas, tavo darbo vadovas? Gerai, kad tu biškai su telefonas nelabai dirbi. Suvaik, nesuvaik, ne, čia jau perimta biškai. Ne, rimtai, perimta. Bet tai naršytai neskambės, supranti? Naršyti yra naršyti, tiesiog. Kas? Kas? Nu, bandom. Alio? Labas. Labas. Ką veikia? Nu, ką tu veikia? Taigi čia aš. Nu jo, jo, Luko netoks vyriškas balsas. Gerai, tau Lukas perskambės. Gerai, tink. Gerai, varo. Našiau viskas, ką kalbėsi, turės būti dainavimo maniera. Kaip sekė savo?
Na, na, normaliai. Tai man čia iki pabaigos dabar taip kalbėti? Duram. Dainuoti, tiesa. Gerai. Kaip įvertintum savo išvaizdą nuo 1 iki 10? Stipri 8. Tiesa. Tai daina? Ką paskutinį kartą? Dainuok. Ką paskutinį kartą, melavai? Gerai. Tai neatsimenu. Dainuok. Nemoku aš dainuot. Išmok. Tai nemeluoju aš. Nemelagis? Ne. Tarkim. Drasa. Kažkaip ten geriau, nežinau, tiesa smagiau skamba. Paskambink draugui, apsimes, kad šiandien jo gimtadienis ir sudainuok jam su gimimo diena. Man tai paskambink. Brambai, Tailandą, brambai, skambink. Nu gerai. Būčiau. Sveikas, Tomai. Sveikas. Taigi šiandien tavo gimtadienis. Su gimimo diena. Pala, aš maišau kažką? Ačiū. Ačiū, nu gerai, ačiū, ačiū. Laikykis. Yes. Koks yra blogiausias tavo įprotis? Nu, davai, žiauriausia. Žiauriausia? Nu, mėgstu ilgai pamėgoti. Tai neblogas įprotis. Drasa. Kaip jūs savo drąsą traukia? Bet aš nežinau, kas yra geriau žinoti. Nu, garsiai. Parepok naudodamus žodžius, namai, nežinai, miežiai. Ar tavo namai, kur yra nežinai, o gal tiesiog miežiai? Kažkas tokio. Iki kito savo įmo turi atkartoti viską, kas sakys tavo oponentas. Prikola? Prikolas. Tiesa. Tiesa. O, tas Albertas. Tas Albertas. Karto, karto. Karto, karto. Paskutinis žmogus, kurį paskutinis talkinai žmogus, kurį per social media. Per social media. Biškio apie... Biškį. Aš toks biškį vyresnės kartos, tu galiu pasakyti, ką reiškia stalkinai. Vyresnės kartos. Ką? Stalkinai. Ką žinau? Tai ir tu nežinai, tu jaunas. Visiek, tai ir tu nežinai, jaunas irgi. Galima vertimą iš... 5 minutes later. Žiūrėjau, gribu skaitę tą visą sieną. Taip, dėl įdomumą. Bet, nu, ne klasiokė, bet... Ko nekartoju? Tai iki mano įmojo viskas. Nu, žiūrėk, paskutinį ištraukiu. Prašau. Iki kito savo įmų kalbėk su britišku akcentu. Oh my god. Oh, Jesus Christ. Okay, man, let's go. Tiesa. Nu, končių turim. Tai nežamaitės? Nebenori. Kada paskutinį kartą verkiai? Nu, buvo čia reikalų. Buvo. Praeitą savaitę gal ne. A, rimti čia tai buvo. Buvo. Tai ką, viskas ar... Nu, dar yra tau vienas. Papieriukas. Davai. Kiek ilgiausiai esi išbuvęs nesimaudęs? Sutės. Galima turbūt gal... Nu, 2 dienas. Kažkas tokio. Dar ne. Tai ką, kolega? Pavyko, išbandėm vienas kitą. Dėkuoju. Ačiū. Ačiū.